O, labas rytas. Atsikėlėm, ruošiamės išvykti. Kiek čia mes turim valandų? 6:30. Tai apie 7 pajudėsim, ne panašiai važiu. Žodžiu, nusistatom, kur važiuoti ir varam šiandien į Serbiją. Kaip seksis žiūrėsim. Nieks nebūvė ten, tai bandysim suvažiuoti. Mėgojam tai blogai iš tikrųjų, kandiškė neveikia. Prie pat kelio, čia fūras, viskas važiuoja, nu žodžiu. Nekokia naktis buvo. Kertam. Ir važiuojam Serbiją. Rumunija palikta, mes jau Serbiją įvadą bateriją reiks pasikeisti. Pasidarom nuotraukėlės ir judinam šaknas tolyn. Nu, trauksi. Nutraukt? Stačiu ar gulšiu tavį? Kaip tik tai nori. Bet šiaip tai reikia galvoti, starpinim nežinau, raštų ten laikė nedirba, tai ar mes tiesiog važiuojam iki juos ir paskui perstatom maršrutą, ar kiek šiandien... Važiuojam kažkur stojam dabar, aš manau. Gerai. Galima kažkokius ir pietus pasidaryti reikia, ne? Kažkur pavėsti ar kavinę, nu kažkur tai, žodžiu, galvojam. Bet jau gal šiandien ekologiškas maistas, ne? Nu nes... Gerai koksai... Konservų... Ne, koksai kabakas, nu, žinai, prie kelio kaip... Lyginant su tais dešrainis, galbūt tas konservas ir geriau buvęs negu... Vakar, pavyzdžiui, ryte dešrainis buvo, tai man konservas tikrai bus geriau ėjus. Šiandien Gyšpičių pusė irgi to degalinės, to gaidžio. Tai vsio, važiuojam, tada davai darom pauzį, papietaunam, mane... Taip. Vis tiek šiandien mūsų tokia daugiau tranzitinė diena, žinai. Nes, kaip saka, taip pilis rodo, kaip gali ir nedirbt. Nu, nebent, bet žinai, jeigu mums daug nusuk, tai kaip ir...
tą pusę. Nu jo, po to visų miestų važiuosi. Bent jau maršrutą užmetam, o paskui tada stosim jau kaip. Kiek šilumos? Ką? Kiek šilumos rodo? Audriau. Tikras ruskinas, pasakysiu. Kiek? 31? O, 31 šilumos, prašau. Šilta, jaučias, kad šilta, ką? Nu, žodžiu, invariam Serbijan be ryšio visiškai nėra, jokia intika, nieka. Žodžiu, vienas turi Garminą navigacijų, tai Audrius turi. Tai važiuojam dabar pagal Garminų ir, nu, kažkaip. Oi, čia Ruskinas numeris 2. Gal čia garsiai nereikia rekauti, bet... Nu, žodžiu, bandam kažkur važiuoti kažkaip. Nu, žodžiu, sulaukiam keltą. Va kaip nugreideriuos kelių dabar. Ir varam į keltą. Keliamės. Ir tada, nežinau, kažkaip tai. Bandam kažkur tai važiuoti. Palygina su šiupeliais tik tai jie. Per Dunojų maunam. Duogi gazą, kas čia yra. Kitas nemoga važiuoti. Kako to da se na to malo?
Nu, galėsim ir įsimaudyti Dunojai, va, prie keltą su virvi prisirišam, ne? Žodžiu, nuvarėm keltan, kur limpa čia viskas, kokie sakai. Čia nesakai, o čia kaip su saliarka ar su Mazutu. Nu, nes kvapas labai. Mazutu. Tai žodžiu, šilta. Karšta tai ne tas žodis. Nusirengiau maikiai, nes neįmanoma. Plaukiam matyti. Čia normalis plaukas. Geriausia tai vadina, darbininkai atsijėšė alioką, pasdėjo ant suoliuką ir varės alų čia ir savo čil, o ką nedarbas, afiginai. Mes benzu. Pauostėm, kas čia per benzas. Kelionė atsiskyrė mūsų. Vienas draugas vyko važiuoti vienas. Nepavažiuoja mūsų tempu. Tai žodžiu, gavosi taip. Mes dviese susimė, Audrius liko vienas. Karšta taip. Restartą padarom, nes tiek išprakaituota reikia atstatyti mineralai pabiški. Da, matai, čia kaip Serbija gaunas, da ne visas Mastercard'as jam visur. Vienoje degalinėje sustojom, tai gerai, kad neprispylėm. Tik ten nekūrą piltis variama gertai
Neima, tai va dabar čia atvažiavai pirmą paklausėm. Nu все, benzą prispylėm, minam link Makedonijos. Tolyn. Iki 90 bandysime dasiekti, kaip gausis matysime. O, nu kur, instaliuojam Makedoniją, žodžiu, tai Simas rada kur gyvent, netoli nuo sienos, tai vyniojam iki nakvynės vietas jau apie 8, gal 9 beveik, ne pas mus. Čia turim pusę 9. Pusė 9. Tai žodžiu, šiandien pas mus tokį tranzitinė diena buvo pravaryti serbas, tai taip ir padarėm. A tai tai ne ta vedė vietą, kaip? Nu kažkaip jis rodo, kad čia gripas, bet aš nematau tokie, matyt, ten daugiabučiai. O gal toks kaip, nu va čia, va ties tą vietą. Ar be kitų žiūrim tada? Rajonas tai nekoks jau atrodo. Geriau būtų biškį ne centri. Bet jeigu ten kaip rodė uždaras kiemas, tai 11 valandų. Tai dar tik dabar įsikraustam. Norėčiau dušų pasiekti. Visas šlapės. Kažkur užkliuvau. Labą dieną. Sveiki atvykę į Makedoniją. Tokie mūsų apartamentai. Turim virtuvę, sitingas, drabužinė, vonios kambarys ir miegamas. Ir visą tai kainavo 35 eurai. Kaip kainytės. Dar sakė, turim balkonų kažkur tai. Žodžiu. Labai stipri šiandieną. Pavargęs, tai dieną užbaigsime su šituo.